Power savaitgalis. Power Hit Radio. 360 laipsnių. Pokalbė apie viską. Savaitgalis nuo 14 valandos. Kągi, dar kartelį labas visiems, kas tik prie mūsų prisijungė. Čia turime ir pašnekovą. Šiandien kalbinsime Regimantą Tarasevičių, kuris mums papasakos apie artėjantį grėsmingai, na, gerai to žodžio prasme, atsitidėlės Kauno maratonas. Gerą dieną, Regimantai. Sveiki. Kaip mane girdit? Aišku, girdim gerai. Girdim gerai, ne? Regimantai, kelintas, reiškiasi, pagal skaičių bus šis bėgimas Kaune? Šiais metais jau šeštąjį turėsim, jau pernai jubiliejų turėjome, o šiemet jau šeštąjį kartą. Šeštas kartas. O, Regimantai, kas vis tik tai, na, vat, paskatino? Ar pats esi bėgikas? Ar tiesiog mėgsti organizuoti renginius? Kodėl? Iš kur tas noras turėti į mieste tokią bėgimo šventę? Aš pats esu bėgikas, seniau bėgiojau ir patį pirmą tai dariau, ne aš. Yra šito viso renginio sumanytojas, yra Algirdas Pukis, kuris su broliu ilgai svarstė, brolis Amerikoje gyveno, jis Amerikoje buvo nuvykęs pas brolį, startuodavo ten bėgimus ir nusprendė, kodėl Kaunas negali turėti savo kažkokio tokio vat, miesto bėgimo. Ir tada vat, 2013 jie pirmojų bėgimų startavo prie Žalgirio arenos, buvo pirmasis Kauno maratonas ir aš tada buvau kaip dalyvis. O po to jau vat, metais tapau kaip ir organizatorius, dabar Algirdas jau džiaugiasi, kad pats gali startuoti savo renginį, kurį sugalvoja. O Regimantai, užsiminė, esi bėgikas. Kokio lygio bėgikas esi? Esi profesionalus, esi pusiau profesionalus? Kaip galėtum savį vardinti? Aš nežinau, čia su to profesionalumu neaišku, kaip traktuoti Lietuvoje, nu mažai kas išgyveno iš to, aš nelaikau profesionalų, bet, kaip sakyt, čia mėgėjas, kuris treniruodavosi profesionaliai. Tai aš kartu kaip treniravausi su Remigiu Kančiu, ten, jeigu kas bėgioja, tai tikrai žino olimpietis, tai va, mes kartu savo kelią pradėjome su juo. Tai po to jis nusuko į profesionalų sportą, aš labiau į mėgėjišką ir tapau va, renginio organizatorius. Regimantai, esi pasiekęs kažkokių rekordinių, reiškiasi, laikų, nežinau, 10, 21 ar 42? Ne, ten daugiau, nu, Lietuvos čempionatai su prizinės vietas iškovojas, tai va, toks tas pasiekimas, ten kažkokių super rezultatų, tai tikrai neturiu. O esi skaičiavęs, kiek esi nubėgęs maratono ar pusmaratonių? Kokias distancijas esi mėgsti? Šiaip keiščiausia, kad maratoną organizuoju, bet nesu jo nubėgiu. o pusmaratonis, nežinau, kokius gal 5-6 esu įveikęs. Tai pusmaratonis esu gerai susipažinęs su maratonu, tai kai kurių niuansų net nežinau, savo kailių nesu patyręs. Supratau. O šiaip pats, vat, ne, kaip bėgikams prijaučiantis ir, reiškiasi, bėgiojantis, labiau mėgsti bėgti mieste ar už miesto miško takeliais, vaizdingais kažkiais maršrutais? Pačiuose, kur gatvėse, kur daug perėjo, aišku, žiauriai nepatogu, tai aš nu, nemėgstu bėgti, bet vat, parkuose, kad ir mieste, nu, nėra didelės skirtumo mieste, kažkaip gal net fainiau negu kažkur miške vienam, vis tiek norisi sutikti žmonių, kontaktų prabėgančių kitų, tos pačios, kaip sakyt, kultūros žmonių sutikti ir su jais pasidalinti savo dienos tam rūpesčiais ir taip toliau. O jeigu neprakalbam vis tik tai apie Kauno maratoną ir apie šeštąjį maratoną, tai manau, kad vertėtų paminėti ir laiką. Tai yra, berods jau ateinantis savaitgalis, ar ne? Jo, birželio 10. Startuojam truputį anksčiau Kauno Akropolėje su numerio atidavimu ir tokiom paskaitėliam, pašnekėsiais su bėgikais. Tai Akropolėje galima su mumis susimatyti birželio 8 dieną. O jau 10 renginys Rotušės aikštėje. Gal gali nupasakoti šiek tiek apie pačią trasą, kur jinai drieksis, kokiomis gatvėmis, kur geriau nebevažiuoti, arba tarsime važiuojantiems į renginį, ko gali tikėtis, į ką reikia atkreipti dėmesį? Taip, šiemet va, toks kuriozas truputį, kad Kaunas tvarkosi ir stipriai tvarkosi, tai mums truputį trasos iš arbe gabalo, tai turėjom šiemet truputį pasikoreguoti. Bet trasa beveik tokia pat, kaip ir kas metai maratono ir pusės išlikusi, tai yra truputį pakeitimų, kad reikės ten Karaliaus Mindaugo prospektu daugiau bėgti, o ne krantinę, kuri yra dabar renovuojama.
Ir dar, vat, aišku, rūdienį atvyksta popiežius į Santakos parką, taip pat tvarko irgi ten gabaliuko netekom trasko. O plačiau apie trasą, tai startuojam Rotušės aikštėj, bėgam į Karalius Mindaugo prospektą, po to Juozapavičiaus prospektų, į krantinę, dviračių taku, vėl grįžtam į Karalius Mindaugo, to Rotušę prasukam šiemet ir tada Jonavos gatvė, ten bėgam iki apsisukimo ir grįžtam, o tokia trasa gan paprasta, lygi, pas mus labai greitai yra. Tik sako, pati ta trasa rekordom, tik vat aišku, reikia su oru labai pataikyti, kad būtų geras oras, ne per karštą. Rekimtai, o miestas svečiams, kurie planuoja atvykti, nežinau, ten savo transportu ar ten, na, viešojo transporto kaip ir neturėtų kilti problemų, bet vat tie, kurie važiuoja savo transportu, savo automobiliais, pro kur geriau nebevažiuoti arba kaip geriau nuvažiuoti ir pasilikti mašiną kažkur netoliese? Jo, ryte geriausia nevažiuoti pro Aleksoto tiltą vadinamą, jis vadinasi Vytauto, bet dažniausia žmonės Aleksoto vadina, tai šitą tiltą mes uždarysim ir geriau tada rinktis važiuoti pro Čiurlionę, jeigu kas atvažiuoja ten nuo Lytos pusės, nuo tos pusės. O kas iš šitos pusės, nu, ta prasme, mes tik senamestį visą esam uždarę. Visur kitur įmanoma eismo neribojam, įmanoma pravažiuoti ir jokių problemų neturėtų būti. Vis tiek privalau, Regimentai, per tuos 6 metus, nors iš pradžių bėgai pats, vėliau organizavai, tikrai yra nutikę tikriausiai kažkių įdomesnių kuriozų ir gal kažkia bėgikai buvo iškrėtę ar pasimetę kažkur trasoje, na, vis tiek gal kažkas yra nutikę. Nu, toks kuriozas yra, kad jau 2 metus pas mus bėga Japonijos ambasadoriai. Tai mes esam uždėję laiko limito 5-30 valandų, taip. Bet jis dažniausiai per 6 valandų šiaip tai bėga. Tai pirmą kartą bėgo 2016 metais, tai buvo jo žmona pasigedusi, nes jau to laiko kaip ir praėjo ir pradėjo ieškoti jo. Tai čia būna toks kuriozas, kad svarbiausia nespėti anksčiau, negu jam bėgant išardyti trasos. Netoliai limito mes turėtume jau jam nedabėgus visą trasą jau išardinėti, bet mes žinom, kad jis bėga, tai mes jo palaukėm palydim. Ar gimtai, kiek jie metų? Žinokit, dėl metų nežinau. Nu, bet turime, jis yra ar garbaus amžiaus vyras, ar reiškia. Ne, nu, vyresnio, ten, žinau, 50, gal kažkas 50-60 metų. O jūs... Bet aš žiūrėjau, ir už praeitų metų rezultatus, ir šių, tai jo toks tas standartas 6 valandas yra maratono, ir mes jį kalbinom, kad jis bėgtų gal pusę, bet ne, jis vis tiek maratono yra nusistatęs. Bet jis tikrai, o jis treniruojasi? Nu, vat, nežinau, ar treniruoju. Bet visą laiką bėgo, tai smagu dėl to. Ne, žinai, nu, jeigu kartą metuose tik po maratonų įvykį, tai tada turėtų būti pakankamai sudėtinga. Rekimtai, pats sakai, kad ėmėjai pavyzdį iš geriausių bėgikų, treniravaisi pats, dabar organizuoja renginį. Aš manau, kad mes bet kuriuo atveju turime suteikti žmonėm tipsų, tų vadinamųjų patarimų, ir tų patarimų niekada nebūna mažai, nes kai kurie išgirsta juos pirmą kartą ir galvo, jo, negalima bėgti maratono, tiesiog va šiaip, ir tokių žmonių tikrai pasitaiko. Aš esu, žinok, aš irgi pabėgioju ir aš tikrai sutinku tokių žmonių. Ir jeigu, tarkim, aš bėgu tarkim, ten pusę maratoną, ne, arba ten 10 kilometrų, kaip sakant, nu, nuotaikos būna, arba kaip jaučiuosi, arba kaip esu pasiruošęs, tai aš matau žmonės, kurie yra užsibrėžę bėgti 40, reiškiasi, 2, ir jie bėga, ir po to pirmo rato, realiai aš suprantu, kad aš nežinau, kaip jis po to pareis namo, nes jis tikriausiai turėtų krysti negyvas. Ką galėtum patarti žmonėms? Likus savaitė iki renginio. Turbūt yra tokių optimistų, kur, nu, turbūt pirmiausia reikėtų pradėti nuo edukacijos, kad maratonas yra 42 km 195 metrai, nes dauguma žmonių supranta, kad maratonas yra bet kokia distancija, tiek 5, tiek kilometras, ir jie vadina tai maratonais. Jeigu jie, jų kalba kalbant, renkasi 5 km maratoną, tai viskas okay. Viskas gerai, bet kai jie dažniausiai ateina turbūt registruotis, nelabai supranta to maratono žodžio, užsiregistruoja į maratoną ir po to išbėga kad supranta, kad čia 42 km. Tai aš siūlau visą laiką
įsivertinti savo galimybės, nes maratonui tikrai reikia ruoštis, jeigu tu nesportuoji, aktyviai neužsiemi, nu, mažiausia kokius 3 mėnesius, aš sakyčiau, kad reikia tą intensyviai daryti ir su trenerio pagalba, nes, nu, pasiekmes, kaip matom, ten kitų renginių būna kartais liūdna, kai sugalvoja hebra susisporint po vakarėlio ir dar ant pagirių bėga kitą kartą. Nu, čia tikrai, žinai, sakant, pats nepalankiausias, ne pačios nepalankiausias sąlygos, reikalaujančios be proto daug ištvermės. Regimtai, aš siūlau padaryti trumpą muzikinę pertrauką, po kurios mes vėl grįšime ir pratęsime mūsų pasakojimą apie Kauno maratoną, apie tai, kaip reikia tinkamai pasiruošti, likus bent jau savaitį ir tikinantis, įsivaizduojant tai, kad žmonės, na, bent truputėlį ar kartą, du kartus per savaitę šiek tiek išbėga į trasą. Tai muzikinė pertrauka ir grįžtam. 360 laipsnių. Pokalbė apie viską. Savaitgalis nuo 14 valandos. Kągi, mes grįžtame į studiją, dar kartelį priimenu visiems. Šiandien kalbame su Citadelės Kauno maratono vienu iš organizatorių Regimantu Tarasevičiumi. Labas, ir, kaip sakant, turim pratesti mūsų pokalbį apie tuos tipsus vadinamosius. Jeigu žmogus vis tik tai savaitės, jeigu jie išbėga vieną, du kartus, planuoja nubėgti pusę maratono, tas būtų apie 21 kilometrą, ir yra kažkokių, reiškiasi, būtinybių, jeigu yra vandens stotelės, o tokios dažniausiai būna netgi dušai įrengti, reiškiasi, bėgimo metu, ar būtina gerti kiekvienoje stotelėje tą vandenį, jeigu yra karšta diena? Šiaip rekomenduotina, aišku, jeigu jūs ten stipriai nesirašėt ir į savaitę ten vieną tos du kartus sportuojat, tai nėra daug kaip pusį maratono pasiruošimui, tai būtų rekomenduojama, kad kažkurioj stotelį paimti tą stiklinį. Vis tiek nebūna pilna ten bent gurkšnį kažkokį išgerti to vandens. Pas mus Kauno maratone yra kas 2,5 km maždaug tos stotelės, tai vis tą skysčių trūkumą papildant būtų, aišku, mažiau tų problemų, kurios gali nutikti. Taip pat reikia paminėti ir apie tas vadinamasias maisto stoteles, kur dažniausiai gaunami yra vaisiai, arba bananas, arba obolys, ten dažniausiai būna gabaliukas, netgi ne visas, o tiesiog vat, suvalgyti kažką. Kai kurie bėgikai sako, na ne, aš nenoriu, nevalgysiu, čia dar į tualetą užsimanysiu ar dar kažką. Ką gali pasakyti žmogus, kuris, kaip sakant, profesionaliai žiūri į šitą reikalą ir kodėl vis tik tai, na, visas pasaulis tai daro ir kiti valgo ir ar tikrai užtenka to vieno gabaliuko obolio ar banano skiltelės, reiškiasi, kad staiga atgauti jėgų ir, reiškiasi, finišuot pirmam? Na, manau, čia labai priklauso nuo pasiruošimo lygio. Profesionalai tai turbūt niekados ten nevalgo tų vaisių kažkokių. Būna, jie turi savo energetinius gėrimus, susiplanavę kas kažkokį kilometrų skaičių išgerti, kada kokį gėrimą, ir jų profesionalai ten susidėlioja visą planą bėgimo. Mėgėjai, jeigu jie bėga ilgiau, aišku, tu ten užtrunki trasui tas 5 valandas, tai natūralu, kad ir alkis atsiranda ir trūksta tų angliavandenių, tai jie ir suvalgo ir dar prie to būna energetinių gėrimų tuose stotelėse vandens. Aš siūlau, kas nesat pasibandę, geriausia yra pasibandyti treniruotėse, kaip jie veikia, nes nu, vieniem būna, kad nepriima organizmas, po to aišku, tualeto problemos visokias ištinka, tai prieš startuojant geriausia treniruotės metu pasibandyti, ar jūsų organizmas būtent tą gėrimą energetinį priima ir virškina gerai. Ir aišku, nepiknaudžiauti jo, negerti kiekvienoj stotelėj per daug, nes irgi jo per daug nėra gerai. Taip pat, Rigmintai, Kaunas vis tiek garsėja, na, savo kalneliais ir bent jau mane jie labai labai žavė važiuojant automobiliu. Bėgant, ar mes turėsime kažką panašaus į parodos kalną? Ne, žinokit, mūsų trasa yra turbūt pati greičiausiai Europoje. Dabar, nežinau, persimatau, nežiūrėjau, kiek yra tas skirtumas. Būdavo 14 metrų, tai pavyzdžiui, Berlyno pati greičiausia trasa turi 16 metrų sukilimo skirtumą. Mhm. Tai pas mus būdavo 14, tai pakankamai lygi ir tų kalnelių tikrai nėra galima siekti pačių geriausių rezultatų. Gal galėtų įvardinti kažkokį, nežinau, įvykdytą, reiškiasi, normatyvą ar pasiekti rekordą jūsų trasos? Pas mus normatyvų nėra, bet vat, galima pasidžiaugti, kad rekordas vyrų bent jau maratono priklauso dabar Mindaugui Viršilui, kurį prieš porą metų buvo iš Kenijos atstovas pagerinęs, o pernai Mindaugas mūsų kraštietis pagerino kaip tik maratono trasos rekordą, bet šiandien, kai tik pasižiūrėjau rezultatus, tai jam priklauso ir pusės maratono rekordas. Koks tas rekordas?
Taip, maratono yra Mindaugo 2:23:49, o pusės maratono 1:07:53. Tai tikrai... Tai jeigu, jeigu klauso kažkas iš profesionalų, tai mes esame įsteigę prizus tiek maratono trasos rekordo pagerinimui, tiek ir pusės šiemet atrado prizą. Kas per prizas? Tai 400 eurų pagerinus rekordą, pusės maratono ir 600 eurų už maratono rekordą. O kaip tu manai, ar kada nors bus pasiektas arba perliptas tas 3 valandų, reiškia, rodiklis maratono? Kiek teko žiūrėti, va, Nike kur daro tuos bandymus tą pasiekti, aš manau, čia tik laiko klausimas. Technologijos gerėja, atsiranda daug tyrimų, mokslininkai ant to dirba, nu čia vis tiek kažkada yra ta riba tikrai pasiekiama. Tik turbūt čia vat, yra ta dalelė, kai ją kažkas pasieks, tada pasitils ir kiti rezultatai greitesni negu tas 3 valandų riba. Nu, reikia to pirmo, kuris pralaužtų ledus, kaip sakai. Aš visą laiką reiškia, stebėdamas tą galutinį rezultatą, ne, ten tarkim nubėgo ten per tarkim 3 valandas ir ten 10 minučių, ar 3 valandas 11, 3 valandas 5, ir tas skaičius kaip ir atrodo toks, na jo, fainai, per 3 valandas nubėgo, čia kaip ir logiška, bet kai tu suvoki, kokiu greičiu pastovių greičių, jisai bėga kiekvieną mielą kilometrą ir tarsi, turėdamas laiko, reiškia, jisai pamėgini bėgti bent ta prasme, minutę lėčiau nei jisai bėga, tu supranti, kad tu tiesiog krenti, pradedi dusti, nes nebesugebi bėgti daugiau nei vieno kilometro. Tai va tada realiai supranti, kiek reikia dėti pastangų ir kiek reikia treniruotis, norint, reiškia, būti tų bėgimo elite ir siekti tų vadinamųjų aukštumų. Pačiam... Bėgikų, tai aš pats irgi pasiskaičiavęs, nu man ten atrodo nerealus laikai, nors nesugebu ten daug prabėgti to laiko, kurie jo bėga. Ten yra 1 kilometro laikas, kurį tu gali dar palaikyti, nu taip normaliai, bet jeigu ten reikia išbėgti daugiau, nu aš neįsivaizduoju, kaip jie bėga. kokius energetinius gėrimus ir kiek bananų jie valgo, jo, kad šitai bėgti? Tai mes buvom prieš 3 metus buvom pasidarę tokį eksperimentą bėgimo takelį ir buvom nustatę Aurimo Spinulio, kuris tada turėjo mūsų trasos rekordą laiku pabėgti žmonėm pabandyti. Tai ten labai buvo įdomu pasižiūrėti, kiek jie sugeba ištinti su to laiku bėga. Ir kaip? Nu, nedaug, žinokit, 10 minučių vos. Dar buvo pas Aurimo priejas, tai sako, nu nežinau, ant to tokelio, sako, gal yra daug neįsbėgti. Tarp kitko, ką galėtum pasakyti, ar geriau sportuoti ir treniruotis, reiškia, į salėje, bėgant tą keliu, ar vis tik tai gamtoje, lauke? Aš pat vat, visą žiemą esu bandęs, vat, šią žiemą treniravausi ant takelio, po to pereini lauką, nu labai skiriasi tas ir greičio tas pojūtis, ant takelio jis atrodo, kad truputį lengviau to kažkokiu greičiu, kurį rodo bėgti ant tarkim kilometrą 3:30 bėgiai ir tada išeini į lauką bėgti, nu labai skiriasi, gaunasi, kad ant takelio lengviau, tai gal čia pasipriešinimo to vėjo mažiau. Bet laukia sąlygos yra, kaip sakant, truputį sunkesnės ir jeigu tu nuo to kelio būsi susidėjęs planą bėgti tokiu greičiu ir išeiti lauką greičiausia, tau nepavyks, nes bus daug sunkiau. O jeigu, tarkim, bėgti, nežinau, nu, ne, kažkur trasa, nežinau, dviračių takų, nu, tiesiog už mieste ar ten už miesto, ar bėgti stadione ratu? Ką rinktumis? Aš nežinau, nu, stadione 10 km yra 25 ratai. Psichologija reikia labai išvystyti, kad sugebėti ten sukti tos ratus. Aš kiek žinau, tiek profesionalai, tiek nu, niekas stadione daro tik atkarpas kažkokios ten kilometrų, ar kažkiek viso savo tą bazinį bėgimą, kurienka kilometrus daro parkas ar kažkur miesto. Nes, nu, nežinau, aš esu sutikęs žmonių, kurie sako, kad jiem yra patogiau, fainiau bėgti stadione, bet iš asmeninės praktikos man tai atrodo kaip, nu, nežinau, savižudybė. Nes kažkurio... Nu, aš nežinau, ten kelis kartus pabandyti gal ir gerai, bet, nu, daug bėgant su man pačiam niekaip. Aš manėžę, jeigu žiemą reikia, ten būna žiauriai šalto laukė, į manėžą nuinu ten po 200 metrų tą ratuką, nu, ten psichologiškai 10 km prabėgt, ten manėžę jau reikia pasiruošti. Man atrodo, kaip jūrėjai... viskas gerai. Kaip jūrėjai vis sako, jam prasideda haliucinacijos po 3 parų, o čia po 3 rato, man atrodo, jau prasideda vaidentis. Reikim, dar kartelį, finalizuojam tai, ką šiandien papasakojam,
apie ateinančio savaitgalio. Reiškiasi, bėgimas numatytas 10 dieną, tai yra sekmadienis. Gal trumpai tada... Apie laikus, atstumus ir laikus. Taip, tai 42 km ir 21, startuoja 8.30 Rotušės aikštėj. 10 km startas yra ne toje pačioje vietoje, porą šimtų metrų toliau nuo įprasto starto maratono ir pusės distancijos, 10 km startuoja ties Vytauto bažnyčia tiesiai į Karaliaus Mindaugo prospektą. Tai būtų 9.30. Ir tada šeimų bėgimas 13.30 ir 14 valandą 5 km pramoginis, visiškai senamiesčio, kas nori turistauti bėgant Kaune, tai tikrai rinkitės 5 km superinę trasą senamiesčio, pamatysit visus objektus bėgant, kaip sakė. Ar tarp trasos dalyvių bus įsimaišę, reiškiasi, tų vadinamųjų vedlių, kurie, reiškiasi, padės žmonėms orientuotis laike? Taip, mes visą laiką bendradarbiavom tiek ir Vilniaus maratono su Latvijos bėgikais, tai jie visada turi savo vedlius ten atitinkamiam laikam. Ten, jeigu kažkam labai svarbu tie laikai, tai galima svetainėje pasižiūrėti. Pas mūsų yra sudėti, kokiais laikais bus vedliai. Ir jie būtent to laiku ir prabėga. Labai, labai džiaugiamės, kad jie tiksliai minutį, sekundę į sekundę pataiko į tą laiką. Ar, Gimintai, bus dar kažkas susijęs su bendromis, reiškiasi, na tom apšilimo treniruotėm prieš bėgimą, prieš startą? Taip, prieš kiekvieną bėgimą bus įvairiausių treniruotės, tiek maratonui, tiek pusiai, tiek penkiem, tiek vaikų bėgimam, visiems turės. Tai puiku tada. Aš dėkoju už pokalbį, linkiu, kaip sakant, paskutiniųjų taškų ant visų I, J, kad viskas gerai būtų ir manau, kad susitiksim po savaitės. Gyvai. Taip, kviečiame ir jūs prie starto linijos susitiksim. Būtinai. Būtinai. Tai dar kartelį ačiū ir iki malonaus. Iki. Iki.